Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Kviečiu atlikti meditaciją, apmąstyti Dievo žodį, kad jis taptų mums dvasiniu maistu, peninčiu, stiprinančiu, atveriančiu, gilesniam bendravimui su Dievu, susitikimui su Jo skirtomis dovanomis mums, Jo noru mums vadovauti, atskleisti savo valią. Paruoškime savo širdis, atverkime savo galimybės Dievui kalbėti. Dievas visada kalba, visada mus veda, mus moko, mus palaiko galiausiai. Mes gyvename, alsuojame jame. Mes esame jo vaikai. Mes priklausome nuo jo buvimo. O tačiau jis kviečia mus laisvam atsiliepimui, laisvam bendradarbiavimui su juo. Ir tai yra mūsų laimė. Tai yra mūsų džiaugsmas. Tad skiriam šitą laiką. Skiriam savo brangų laiką būti su juo. Būti su jo žodžiu, ta žodis mus įkvėptų, gyvintų. Tad viešpatie, esu čia ir dabar, esu čia ir dabar, šitoje vietoje. Atvedi mane iki šitos vietos. Davei man galimybę egzistuoti iki šiol. Ir duosi man galimybę taip pat egzistuoti per amžius. Taip pat duodi galimybę pabūti šioje žemėje, nuveikti darbus, atlikti užduotis, mylėti, patarnauti, atrasti prasmę, atrasti tavo valią. Tu viešpatie nuolatos vedi savo paslaptingų būdų, leis man pažinti tavo tą būdą. Leis man pažinti tavo valią, tavo vedimą, tavo maloningumą, tavo šventąjį vardą pagarbinti. Esu čia ir dabar. Esu čia ir dabar, keliu savo širdį į tave, savo mintis, savo vidinės akis keliu į tave. Gal kažkokie garsai trukdo man sustoti, pripažįstu, kad jie yra. Gal kažkokie jausmai kūne, sieloje, mintyse. Gal esu pavargęs, gal sergu, gal blaškausi, nerimauju. Tau viešpatie viską pavedu. Ateikite pas mane ir atsigerkite. Ateikite tarsi iš dykumų, tarsi nuvargę, tarsi klajoja, pasimetę kaip avys, apimės, kaip vargstantys, kuriems reikia atgaivos. Ateinu viešpatie, net jeigu ir neturiu turtų, kuriais galiu nusipirkti tavo ramybę, jeigu ir neturiu gabumų. Kaip įtikti labiau tau? Tu viešpatie kvieti, dalini, sočiai maitini, atgaivini. Tu save atiduodi, nori save atiduoti. Ateinu pas tave viešpatie. Pasirodo, koks esu. Su visu savo supratimu ir nesupratimu, su visais savo ryšiais, visus tos žmonės, kurie man svarbus ir kurie nesvarbus, kuriuos prisimenu, su kuriais susidūriu, visi tie darbai, tie įvykiai, tos pareigos, tie reikalavimai, tie džiaugsmai, tos meilės, tos
tos neapykantos, tos visos, visi tie dalykai, kurių pilna širdis, pilnas protas, jausmai, tau atneš visą tai. Tau atneš visą tai. Tau aš pavedu visą tai. Tu esi mano karalius. Tu, tik tu. Viešpatie, tegul tavo veidas šviečiama. Tegul veidas tavo spindina. Tegul tavo šviesa parodo, kas yra svarbiausia ir. Atverk mano, kas matyti tavo gerumą. Paimk visą tai, kas neleidžia matyti man tavo meilės. Tau atsiduodu, viešpatie, pilnai atsiduodu. Pilnai su tavim noriu būti. Tau išlieju savo širdį, savo norus. Tau išlieju savo pasitikėjimą, atiduodu tau viešpatie. Tavo meilę tau atiduodu. Tu viešpatie vertas, nes mane sukūri. Tu mane sukūri viešpatie ir palaikai, man duodi tikslą ir prasmę. Duodi man amžinį gyvenimą. Kaipgi tau nedėkoti viešpatie už visas dovanas. Dėkoju tau viešpatie. Dėkoju tau viešpatie ir atsiduodu tau. Tau atsiduodu viešpatie ir garbinu tave. Pasitikiu tavim, pasitikiu tavim. Veržiuosi tave. Veržiuosi tave, veržiuosi tave, ilgiuosi tave, kaip šviesos sargybiniai laukia, taip aš laukiu tave, tavo meilės, patyrimo, tavo gerumo artumo patyrimo, tavo malonės, tavo pasitikinčio žvilgsnio. Manyje auks tavo meilė. Laukiu tavo valios pažinimo. Laukiu tavo gerumo. Myliu ir trokštu tavęs. Myliu, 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 pasitikiu, pasitikiu, iš esmės pasitikiu tave. Noriu priartėti prie tavęs, tarsi per kokią sieną peržinčiau. Tarsi išeičiau už kokio tunelio. Į tavo šviesą, į tavo susitikimą. Į tavęs priėmimą. Į tavo atsidavimą. Noriu įeiti į gyvenimą. Į pilną gyvenimą, kurio tu trokšti man. Noriu, kad jūs turėtumėt apšiai gyvenimą. Įeinu į tavo gyvenimą, į tavo globą. Įeinu į tavo šventovę, į šventų švenčiausią vietą, į tavo širdį. Į tavo buveinę. Į tavo artumą, į tavo bendrystę. O trejybė, Tėve, Sūnau, Šventoji Dvasia. Kopiu į tavo kalną. Kopiu į tavo kalną, kad pasiekčiau tavo artumą. Laukiu tavo šviesos, tavo vedimo.
Einu į tavo šviesą, viešpatį, ateinu į tavo šviesą. Į tavo akių žvilgsnį, į tavo apkabinimą. Puolu į tavo glėbį. Tavo artume esu. Kaip medis pasodintas prie upelio, taip geriu tavo malonį, tavo šviesą. Tu mums duodi viešpatie pažadėti į kraštą savo malonę, savo meilę, savo sūnaus Jėzaus auką ir prisikėlimą. Priimu šitą pažadėtą kraštą, priimu šitą gyvenimą. Žengiu į tavo poilsį. Žengiu į tavo poilsį, viešpatį, į tavo buveinę. Atsiliepiu į tavo dvasios kvietimą ateiti, ateinu, viešpatį. Semtis tavo šaltinių. Trokštu tavo vandens, tavo gyvenimo vandens. Rinkuosi viešpatį tave, atnešu save kaip auką, atnešu tavo sūnaus auką, tėvę, kuri tau brangiausia. Tad priimk mane, užstok mane. Atidžiai klausausi tavo žodžių, atidžiai mokausi iš tavęs. Artinuosi prie tavęs viešpatį, artinuosi. Šlovinu tavo šventąjį vardą, aukodamas šventą atnašą, padėkos atnašą. Ryštuosi visą savo gyvybę, visą savo siekimų ir troškimų ieškoti tavęs nuolatos. Tavo vardo garbė. Atsigerti, atsigauti tavyje, vykdyti tavo valią. Išlaisink mane už visų kietumų, iš nenorėjimų, iš puikybės, kad tarnaučiau šventai. Apvalyk mano rankas, mano širdį, mano akis, mano visą gyvenimą. Kad įeičiu į tavo gyvenimą, į tavo amžinį gyvenimą, kad laikyčiausi tavo įsakų ir priesakų, tavo valios, kopčiau pas tave viešpatį į šventąją buveinę, su tyra širdimi, nekalta širdimi. Be melo ir apgaulės, su tavo palaiminimu. Ateinu viešpatį pas tave. Priimk mane, tau viską pavedu. Jeigu pastebi kokias nors mintis, kurios vėl ir vėl išlenda, jas pavedu viešpatį. Keliu į tave savo žvilgsnį ir širdį. Jei pastebiu kažkokius jausmus, nenoro, dar ką nors, viską tau pavedu. Tu priimi viską ir laimini ir perkinti. Tad viešpatį tavo malonį, tavo šviesoje. Perkeisk mane. Vaduok mane, laisvink, gydyk. Palaimink viską, kuo gyvenu, kas svarbu. Kad visame būtų tavo valia, tavo vardu išaukštinimu. Mokyk mane viešpatį dabar. Klausyti tavo žodžių. Siųsk man savo dvasį. Mokytoje,
Godėjai. Anomis dienomis išėjo Ciesoriaus Augusto įsakymas surašyti visus valstybės gyventojus. Toks pirmas surašymas buvo padarytas Kvirinui valdant Siriją. Taigi visi keliavo užsirašyti kiekvienas į savo miestą. Taip pat ir Juozapas ėjo iš Galilėjos miesto Nazareto į Judėją, į Dovido miestą, vadinamą Betliejumi, nes buvo kilęs iš Dovido namų ir giminės. Jis turėjo užsirašyti kartu su savo sužadėtine Marija, kuri buvo nėščia. Jiems tenai esant prisertino metas gimdyti ir jį pagimdė savo pirmgimį sūnų. Suvystė jį vystyklais ir paguldė ėdžiose, nes jiems nebuvo vietos užeigoj. Ateinu viešpatie į tavo paslaptis, su širdimi atvira, su savo jausmai, savo vaizduotę, savo visų palinkimų būti tavo paslaptyse, mokyk viešpatie. Anomis dienomis išėjus Ciesoriaus Augusto įsakymus surašyti visus valstybės gyventojus. Politinė valdžia, vadovai, užkariautojai daro savo tvarką, kad pelnytųsi, kad vadovautų, kad kontroliuotų. Atrodo svarbiausia naujiena visame kam, bet tai viskas laikina. Ir šitame didingumo kontekste ateina viešpats, toks paprastas ir toks nuostabus, toks didingas iš tikrųjų. Ypatingu laiku, ne bet kur, ne bet kada, laiko pilnatvėje ateina. Dievo tik tai išminčiai žinomų laiko. O mums tokiu nuostabiu ir mums gerai žinomu laiku, kad mes galim dalyvauti visose šitose įvykiuose. Mums žinomu laiku. Su gera naujiena ateina viešpats. Ateina viešpats išganytojas. Ateina mūsų gelbėtojas. Ir mes žinom, kuo viskas baigsis. Jis mus išgelbės. Jis mus išgelbėjo. Ir mums paskyrė vietą danguje. Mes turime per jo kraują, jo auką, jo įsūnystę, jo prisikėlimą, jo meilę, jo atsidavimą. Turime amžinai. Nuo šiol laikas yra išganimo laikas. Nuo šiol laikas turi prasmę. Nėra ko spėlioti. Nėra ko galvoti. Kausgi mūsų likimas. Mes turime išganimą. Mes turime atpirkimą. Mums duota šitas laikas, kad įsitvirtintume į tavo paslaptį, išganimo paslaptį, atpirkimą. Vyksta surašymas tautos. Ir visi keliauja į savo vietą, į savo šalį, į savo kraštą, į savo miestą. Galiu matyti žmonės, jausti. Galbūt vieni murma, vieni nepatenkinti
kiti džiaugiasi aplankys giminės, kiti vėl neturi savo nuotaikos ir nuomonės. Galiu jausti tų žmonių ieškojimus, troškimus, nuotaikas. Kokia jūsų gyvenimo prasmė? Giminės, šeima, turtai, darbai, galimybės, valdžia, malonumai, žmonių nuomonės. Ir visų šitų keliaujančių apsuptie matau šventąją šeimą, Juozapą ir Mariją. Ką jie galvoja, kaip jie vienas kitam padeda, Marija, 9 mėnesį. Tuoj pat pagimdysiu išganyti. Juozapas, kuris palaiko, kaip vienas kitą supranta, myli, klausia, ką Dievas daro, kaip Dievas viską mato. Galim jausti Dievo artumą, prisiartinančio Jėzaus užgimimą, šventos šeimos meilę, supratimą, kalbėjimas apie dalykus, kurie mums teikia atgyvą. Iššūkius, kelionės, įvairiausi žmonės, savo nuotaikom, mintimis, gamtos, sunkumai, iššūkiai, nuovargis, ateinančios mintys, kurios gali būti ir gundytai, kad sabėjotų, kad netektų jėgų. Šventosios šeimos malda, laiminimas, pasitikėjimas ir pavedimas viskas Dievui. Einu kartu su šeima, kalbuosi, žvelgiu jų veidus. Jeigu negaliu įsivaizduoti savo vidinį žvilgsnį, tai bent jaučiu tą artumą Marijos ir Juozapo ir kūdikio čia pat užgimstančio. Jaučiu tą palankumą ir meilę, tą išmintį, tą žvilgsnį, tą nukreiptą laikyseną į Dievą, į pasitikėjimą Dievą. Kad ir sunkumai kelyje, viską realiai išgyvenama su malda ir palaima. Keliaujama į Dovido miestą, kalbamas psalmės, prisimenamas Dovidas, kaip jis šlovino Dievą, kaip jis buvo Dievo draugas, kaip jis Dievo vardu darė darbus. Ateina į Betliejų ir paaiškėja, kad nėra vietos visi savo rūpešiais, pinigais, barniais, o gal ir džiaugsmais ir meilė.
savo reikalai susijęmi. Kaip klausia Juozapas, Marija klausia, kur čia galima apsinakvoti. Visi tik rodo kažkur gūžčio pečiais. Gali padėti tik maistu, bet nėra vietos. Nėra vietos. Išganytas turi ateiti patį žemiausią tašką pasaulyje. Be namų, be vietos. Kažkur tai skylėje, oloje, skirtoje gyvūnams, kur nėra daug gero oro, kur nėra didelės šilumos. Ir žmonių atstumimas pirmiausiai ne iš pykčio, ne iš kokios atmetimo, bet iš savo reikalų tvarkymų. Toks gyvenimas. Viešpats ruošiasi savo kelią kaip pat žemumų. Štai ateina metas gimdyti ir Marija pagimdo sūnų kaip šviesą įsiveržusi į šį pasaulį, kuri nušviečia visas tamsumas, visą blogį, visą netobulumą, visus trūkumus. Apšviečia šitą pasaulį ir padalina istoriją į dvi dalis iki viešpaties atėjimo ir viešpaties atėjimo metu. Jo laikai ir su meile suvystomas, paguldomas į ėdžius, su meile duodama viską, kas turima. Gali žvelgti į tą meilę Marijos Juozapo ir kūdikio, kuris priimamas visiškai. Visiškai mylimas ir laukiamas. Mano išganytojas. Su tuo pačiu rūpesčiu ir aš galiu žvelgti į kūdikį. Jisai mano gelbėtis Jėzus. Nuo šiol visa viltis tik jame. Mano amžinybė bus regėti jį per amžių. Mano laimė ir šviesa atrasti ramybę jame. Mano sveikata, mano ramybė, mano tikrumas, mano bendrystė, mano pagrindas. Čia guli silpnas, nesipriešinantis. O vis dėlto visa galis Dievas, visiškai atsidavęs į žmonių rankas, kad žmonija būtų išganyta. Visiškai pilnai žmogus, pilnai Dievas, pilnai mūsų gyvenimo dalis, pilnai ir mūsų amžinybės garantas. Ir vartai, mūsų dangus. Adoruoju tą šviesą. Adoruoju šitą savo dangų, savo išganytojį. Atnešu viską, ko reikia, ką galiu duoti.
kad prisidėčiau prie palaikymo. Kalbuosi su Viešpačiu, su Tėvu danguje, su Jėzumi, šventąja dvasia, su šventąja šeima, kad būčiau iš vien su Jėzumi, kad priimčiau giliai širdį tave Viešpatie. Ir viską, kas iškyla, kas svarbu tau pavedu, nes tu visagalis, tu malonynis, dėkoji, šlovi, pasitikti. Baigime mūsų meditaciją, Tėve mūsų malda. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Vardant Dievo Tėvų ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ačiū už bendrą maldą.